с внутреннего дела. Да ладно, полезу, позор. Ой, бег, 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 бег! Ypač po to pirmo ketvirto. Taip, tai ir laiką nusitaikyt. Saka, 300, dešinys 3. Taip jis įrėmė tik tai... O, praėjo. Vėl saka, 300 kairys, nu dabar vėl tik... Ir viskas, praktiškai tas visas laikas ir išnaudojimas pasirašymui posakiai veikimui. Gerai viskas, savo tempu stabiliai bandom, Lina bandysim pasivyti, bet kol kas per daug nerizikuojam, nes daug iškrito automobilių, tai toksai ištvermės ralis. Kaip greičio ruožai? Šiaip labai greiti, labai reikia važiuoti greitai, visur penktų bėgių praktiškai važiuojam, tai... Nu, rizika didelė, nepataikysi posakį, kur nors tai blogai gali baigtis. Tai sakau, kol kas dar su didelė atsarga šitą pirmą sekciją įveikiam. Mechanikam atvežiai darbų? Ne, mechanikam vienoj vietoj kirsdami tokį betoninį stulpelį kliūdėm, bet mechanikai sakė, tik lakas pašiauštas yra. Viskas tvarkoj. Palenkėm galinę šakę, pradėjo lėsti ratlankis linkės. Viena padanga ten tokia, beveik pramušta, bet dar važiuojantį, tai... Bet suprot. Kaip greičio ruožai, ilgas tiesiasas? Pirmas labai išlikštus, iš tikrųjų, ten toks pravežuotas, minkštas ir, nu, mum kai važiuojant 56 numerio, tai ten labai tampo ir tiesiosis, ir posūkis. O antras, trečias, tai labai smagus, greitė, iš tikrųjų, super. Kaip sekasi? Gerai, po biškį. Stabdymus. Gerino. Ir laikai geriasi. Buvo nuotykio? Buvo. Antram biškį. Per vėlai stabdyt pradėjo, išlėkėm. Tiesi. Matėm užfiksuotą. Buvo, nu tai stabdymus klaidų daugiau. Rezultatas?
rezultatais patenkinti? Nelabai daug. Vienas ratas. Na, minus vienas ratas. Paskutinė. Su mechanika viskas gerai. Tai dar duosim jau. Tai visai. Galvais. Dažniausiai nieko pramušėm radiatorių. Dabar važiuosim pagal ralių taisyklę. Rinksim kilometrus, kurių man žiauriai reikia pasirodo. O kur radiatorius buvo prakirstas? Ketvirtam. Ketvirtam greičio ruožė kažkur, tai nežinau. O daugiau nuotykio? Buvo, nebuvo? Tai žiūrovam vienoje vietoj duoklį atiduotą išėjom iš... Įsukom į posūkį, tai laukais. Bet čia kiekvienam ralį aš... Kažkuriam greičio ruožė atiduoti duoklį ir tada važiuoja toliau. Labai visai sakyčiau. Antrą kartą, kai teko kartuoti greičio ruožus, biškį toks buvo išgyvenimo ralis, bet pavyko visai nedaugai. Ar šturmanas patvirtins? Viskas pagal planą ir taktiką, kurią laiko. Viskas gerai. Važiuojam. Rezultatais patenkinti? Ja, mano, tai jo. Turim persvarą, tai tiesiog. Važiuosim savo tempu, kažkur per daug nerizikuosim ir bandysim finišuoti. Kas nutiko? Putvėlis. Per greitai. Per greitai, jo. Vakar sakėm labai paprasta viskas, tai šiandien pasirodo ne taip paprasta, tik tiesiosios. Tai tik baugos tiesiosios? Jo. Kairys, dešinys, kažkaip pramiegojom, praleidom. Bet viskas gerai, sveiki, gyvi, bandysim susitvarkyti ir važiuoti.